Sveiki, gerbiami klausytojai. Turbūt nesuklysiu, jeigu pasakysiu, kad kiekvienas žmogus šioje žemėje yra unikalus, skirtingas. Ir be abejo, kiekvienas žmogaus vystymasis taip pat yra ypatingas. Bet kaip kiekvienas žmogus yra ypatingas, taip pat ir kiekvieno žmogaus tikėjimo kelias yra ypatingas ir skirtingas. Kiekvienas žmogus vystosi, pažįsta ne tik aplinką, žmonės, bet taip pat ir Dievą. Ir turbūt į kiekvieno žmogaus gyvenimą pasibeldžia Dievo kvietimas. Kiekvienas žmogus išgirsta Dievo kreipimąsi į jo širdį. Tik tai žinoma, ne visi vienodai atsiliepia į Dievo kvietimą, ne visi vienodai priima tą šviesą, kuriai Dievas siunčia į to žmogaus gyvenimą. Ne vis laik ir tai mes sugybame viską iki galo suprasti. Ir žinoma, kada, jeigu kalbėti apie save kaip asmeninį liudimą, yra viena. Bet kada mes paimam šventąjį raštą ir skaitome švento rašto liudimą, tai yra visai kas kita. Tai yra šventas raštas kaip patikimas šaltinis, jau priimtas krikščioniškame pasaulyje kaip orientyras. Ir žinoma, šventame rašte aprašyti personažai, jų gyvenimą mums dažnai yra kaip pamokos ir pavyzdys. Ir iš to galim daug ką pasimokyti. Šiandien aš norėčiau paliesti mums gerai žinomą švento rašto autorių, tai Joną Krikštytoją. Jėzus jį pavadino didžiausiu pranašu. Žinome, mes galbūt kitaip įvertintumėm, gal nepavadintumėm didžiausiu, nes mes kiekvienas žmogus turime galbūt kažkokį šventame rašte paminėtą pranašą savo, kuris galbūt kaip mums labiau priširdės, pritampantis, nes pranašai taip pat buvo labai skirtingi. Bet Jėzus vis tik tai Joną Krikštytoją pavadina didžiausiu pranašu. Ir tai galima pastebėti tą momentą, kad tai buvo vienintelis pranašas, kuris buvo ant slenksčio Seno Testamento ir Naujo Testamento, kuris sujungė seną supratimą su naujuoju supratimu. Ir jeigu kalbėti apie Joną Krikštytoją, tai niekam jo moralinė reputacija nekėlė klausimų, nekėlė abejonių. Jo atsidavimas Dievui buvo besąlygiškas. Pats Jonas Krikštytojas buvo pašauktas ypatingai misijai. Kaip jis save apibūdino? Paskaitykime šventame rašte. Jono Evangelija, 1 skyrius, 23 eilutė. Jis tarė, aš tyruose šaukiančiojo balsas. Taisykite viešpačiui kelią, kaip yra kalbėjęs pranašas Izaijas. Mes matome, kad Jonas Krikštytojas, jis ne pats save siuntė skelbti Dievo žodį. Jis ne pats save pašaukė būti pranašu. Bet mes matome, kad kada jo paklausi, kuo tu save laikai ir ką tu kalbė apie save, jis pacitavo iš švento rašto pranašo Izaijo citatą. Ir jis nurodė, kad jis yra tas, apie kurį šitoje rašto vietoje pasakyta. Iš tikrųjų, Jonas Krikštytojas, jis žinojo, kad yra Dievo pašauktas. Jo netgi pats gimimas buvo stebuklingas. Jo tėvai jau susidūrė su to, kad kai jis gimė šiame pasaulyje, jo gimimas buvo nekasdieniškas, kaip kitų žmonių. Ir netgi tėvam buvo duota instrukcijas, kaip auginti. Taigi nuo pat mažens Jono Krikštytojo augimą ir tikėjimo vystymasi vedė Dievas. Taigi jo gyvenimas nuo pat mažens buvo pilnas antgamtinių įvykių. Ir jo tėvams buvo net nusakyta jo misija ir kam jis buvo pašauktas. Taigi Jonas Krikštytojas puikiai suprato, kai jis turi paruošti žmonių širdis sutikti Mesiją, sutikti viešpatį. Ir jis kvietė žmonės į atgailą, kvietė
kad žmonės sugrįžtų pas Dievą, atsiverstų, atgailautų, kvietė į teisingumą. Ir žmonės pasijėjo, įvairiausių luomų, įvairiausių sluoksnių. Paprasti žmonės, muitininkai, kunigai. Ir jis visiems turėdavo ką pasakyti, bet visur jis pabrėždavo, kad visa širdimi atsiverstų į Dievą ir tarnauti jam. Sulikta šviesa, kokia jie turi, kad būtų sąžiningi. Ir jis tą darbą atliko tikrai nepriekaištingai. Jis tikrai pasišventusiai liudijo, kalbėjo, skelbė ir savo gyvenimu jis parodė savęs atsižadėjimo gyvenimą. Jis be abejo gyveno asketišką gyvenimą ir jo mokiniai taip pat kopijavo mokytoją, taip pat jie taip suprato, irgi panašiai gyveno. Ir Jonas Krikštytojas buvo informuotas pačio Dievo, kaip turės atpažinti Mesiją, kai jis ateis. Ir paskaitykime tuos žodžius iš Šventojo Rašto. Jono Evangelija, pirmas skyrius ir nuo 33 iki 34 eilutės. Jonas sako, aš jo nepažinojau, bet tas, kuris mane pasiuntė krikštyti vandeniu, buvo pasakęs, ant ko pamatysi nusileidžiančią ir pasiliekančią dvasę, tas ir bus, kuris krikštys šventąją dvasę. Aš tai mačiau ir liudiju, kad šitas yra Dievo sūnus. Taigi jis nurodė ir savo mokiniams, ir kitiems, kad šitas yra Dievo sūnus. Ir kada pats Jėzus atėjo pas jį pasikrikštyti, jis pamatęs Jėzų, jis pasakė, kad tai aš turėčiau būti pakrikštytas. Ir Jonas Krikštytojas atpažino, kad Jėzus yra tas Mesijas. Ir jis matė jo šventumą, matė jo, kad jis išsiskyrė iš kitų žmonių. Ir be abejo, tas ypatingas išskyrimas buvo iš kitų žmonių, tai kad virš jo matė šventąją dvasią. Tačiau laiku einant, Jėzus pradėjo savo tarnystę. Jonas Krikštytojas toliau tęsė savo tarnystę. Ir laiku einant, Jonas Krikštytojas buvo Erodo suimtas ir patalpintas į kalėjimą. Ir visi tai Jonas Krikštytojas, kad ir buvo Dievo pranašas, bet jis neturėjo aiškaus supratimo apie Mesijo veiklą. Jis žinojo pranašystės, bendras pranašystės, jo supratimas buvo nelabai besiskiriantis nuo to metų religinių vadovų supratimo. Jonas Krikštytojas taip pat kaip ir tuo metu žmonės įsivaizdavo, kad kai ateis Mesijas, kad jis turės atstatyti Izraelio galybę, atstatyti ne tik Izraelio teisingumą, bet taip pat ir išvaduoti iš nedorų žmonių, nedorų valdovų ir be abejo, galbūt net iš romėnų okupacijos. Taigi jis įsivaizdavo Mesiją taip pat kaip politinį lyderį. Ir čia Jono Krikštytojo supratimas šiek tiek šlubavo. Jis nebuvo labai tikslus. Be abejo, kad Jonas Krikštytojas tikėjo, kad iš karališko posto Mesijas pašalins visus netikėlius, visus kurie eina prieš Dievą ir prieš teisingumą. Taigi, kada Jonas Krikštytojas buvo Erodo suimtas ir įkalintas kalėjime, jį lankė mokiniai. Aišku, mokiniai stebėjo, kas vyksta visuomenėje, aplinkoje, taip pat jie stebėjo ir Jėzaus Kristaus veiklą, ar bent atgarsius girdėjo. Ir jiems kilo klausimų. Jeigu jis yra Mesijas, kodėl jis nevykdo politinio perversmo? Kodėl vis dar nieko ypatingo nevyksta politiškai? Tiesiog jis pamokslauja, kalbasi su žmonėmis, lanko, bet nieko tokio politiškai neorganizuoja. Ir matomai, Jono Krikštytojo mokiniams kilo klausimų. Ir jie savo abejonės dalinosi su Jono Krikštytoju. Ir žinoma, Jonas Krikštytojas taip pat, nors ir buvo gavęs iš Dievo apreiškimą,
bet jam taip pat kyla klausimai, kaip yra iš tikrųjų. Širdies gilumoje jis tikėjo, kad Jėzus Kristus yra Mesijas, nes jam buvo Dievas apreiškęs, bet atšiaurios aplinkybės, kalėjimas, dar mokinių klausimai sukėlė jam įvairiausių dviprasmiškų minčių. Ir tada jis tuos mokinius, kuriems taip pat labai buvo aktualu, pasiuntė pas Jėzų Kristų. Taigi, būdamas kalėjime, Jonas Krikštytojas suabejavo Jėzus pašaukimu. Ir atgarsė apie Jėzų informaciją Jono Krikštytojui taip pat nedavė ramybės, kaip ir iš tikrųjų, kodėl jis tik pamokslauja, o nieko nedaro, kad išvaduoti Joną Krikštytoją, kuris buvo tas, kuris turėjo paruošti jam kelią. Ir Luko Evangelijoje, 7 skyriuje, 18 eilutėje taip ir parašyta. Visa tai papasakoja Jonui jo mokiniai. Ir toliau skaitome, kaip Jonas Krikštytojas nusprendė tuos mokinius pasiųsti pas Jėzų Kristų. Skaitome toliau, nuo 19 eilutės ir 20. Tada Jonas pasišaukė du savo mokinius, nusintė juos pas viešpatį paklausti. Ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kito? Atėję pas Jėzų, tie vyrai tarė, Jonas Krikštytojas mums pasiuntė pas tave klausdamas. Ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kito? Taigi, atrodo sunku suvokti, kaip gali pranašas, kuris gavęs aišku Dievo apreiškimą, iš Dievo suabejoti ir paklausti tokį klausimą. Ar tu esi tas, ar laukti mums kito? Mums šiandien gyventojams 21 amžiuje gali būti kažkas čia nesuvokiama. Bet reikia suvokti, kad Jonas Krikštytojas neturėjo pilno supratimo. Ir apie Dievo supratimą ne visą Dievas jam iki smulkmenų apreiškė. Jis taip pat turėjo dvasiškai aukti, tyrinėti šventą raštą ir suprasti kai kuriuos dalykus. Ir vat, be abejo, jis taip pat ne viską pasitikrino, ne viską suprato, kad Mesijo ateimas nebus politinis. Ir žinoma, nepranašam suprasti apie Mesijo veiklą, ką jis turi daryti, ko jis neturi daryti. Bet kaip ir kiekvienas žmogus, taip ir pranašai turėjo būti nuolankus paklusti tam, ką Dievas apreiškia ir pasako. Ir mes matome, kad Jonas Krikštytojas, kada pasiuntė mokinius, Jėzus neapsidžiaugė tokiu klausimu. Jis suprato, kad Jonas Krikštytojas pergyvena vidinę kovą. Ir jis neliepė iš karto mokiniams, eikite, pasakykite, žinokite, kad aš tikrai esu Mesijas. Jėzus suprato situaciją. Suprato ir, kad Jono mokiniai pilni abejonės yra. Ir Jėzus tiesiog leido jums būti šalia ir kartais jiems neatsakė. Ir tik po tam tikro laiko, kai mokiniai galėjo pamatyti Jėzus darmus darbus šalia, Jėzus jiems pasakė tokius žodžius. 22 eilutėje, Luko 7 skyrius, skaitome taip. Tad atsakydamas jis tarė jiems, keliaukite ir apsakykite Jonui, ką esate matę ir girdėję. Aklieji praregi, raišiai vaikščioja, raupsuotieji apvalomi, kurtieji girdi, mirusieji prikeliami, vargdieniams skelbiama geroji naujiena ir palaimintas, kas nepasipiktins manimi. Taigi Jėzus pacitavo iš Senojo Testamento taip pat pranašo žodžius, kurie buvo gerai žinomi ir Jono Krikštytojui. Ir Jėzus parodė, kad jame pildosi viską, kas buvo išprašauta rašte, ir kas tikrai yra tas Mesijas. Taigi Jono Krikštytojui parneš šitą žinę ir pats tau šito žodžius abejonių nekilo. Kadangi Jono Krikštytojui šventas raštas taip pat buvo autoritetas, jis žinojo, kad šventas raštas yra iš Dievo atėjus informacija. Pranašai apie tai rašė.
Todėl, kada jis pacitavo ir parodė, kad tai sutampa jo veikla su raštu, Jonas Rūstas nusiramino ir susitaikė su tuo likimu, kas jo laukia. Žinoma, sunku susitaikyti, esant atšiauriomis sąlygomis. Ir ypatingai, kai jokios vilties nėra, kad tai paleis iš kalėjimo ir galbūt teks mirti, yra sunku susitaikyti su to, kas, kai tavo lūkesčiai neišsipildo. Taigi, Jono Krikštytojo lūkesčiai neišsipildė, kaip jis tikėjo, kaip jis buvo įsitikinęs. Bet su tam tikra situacija jis sužino kažką daugiau, nors tas daugiau ne visą laiką linksmino. Ir Jėzus pridūrė, kad palaimintas, kas nepasipiktins manimi. Šitie žodžiai labai svarbus. Jėzus parodė, kad jis tikrai tas yra, kuris turėjo ateiti į šį pasaulį. Ir jeigu kuris pasipiktins Jėzumi, jis visko neteks. Juk vėliau Jėzus pasakė, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas, ir niekas nenueina pas tėvą, kaip tik per mane. Taigi Jėzus aiškiai parodė, kad jeigu žmogus pasipiktins Jėzumi, jis praras ir kelią, ir tiesą, ir gyvenimą. Taigi palaimintas, kas nepasipiktina Jėzumi Kristumi. Reikėtų pastebėti ir tai, kad kiekvienas mes, tikintis žmogus, esame atsiliepę į Dievo kvietimą. Mūsų Dievas pašaukė, kviečia priimti jo žodį. Bet taip kaip Jonas Krikštytojas, kuris buvo pašauktas Dievo nešti šviesą, neturėjo pilno supratimo. Taip ir mes tikintieji, taip pat, kad atsiliepėme į Dievo kvietimą, taip pat pradedame tik savo dvasinę kelionę ir augame, tarnaujame, tikime. Ir kartais mes galvojame, kad aš jau dabar šitą klausimą gerai suprantu, bet praėjus kažkiek laiko, Dievas mums atleidžia daugiau šviesos ir pamatome, kad ankstesnis supratimas nebuvo pilnas ir gal net nebuvo visiškai tikslus. Taigi kiekvienas mes galime pastebėti ir savo gyvenimo, kad Dievas iš pradžių mus priveda prie vieno tikėjimo punkto, vėliau prie kito tikėjimo punkto ir taip mūsų tikėjimas ir supratimas apie dvasinį pasaulį auga. Mes įgaudame daugiau patirties, tvirtėjame ir toliau einame Dievo keliu. Deja, žinoma, ne visiems tai pavyksta. Kiti, kuo toliau, toliau labiau atšalo nuo Dievo, nes jų gyvenimo prasiskverbia abejonės, mažiau laiką skiria tyrinėti šventąjį raštą, ir tada prasiskverbia į žmogaus protą, kaip aš vadinu, informacinės šiukšlės, kurios sugriauna žmogaus pasitikėjimą Dievu. Savo tikėjimo kelyje labai svarbu stebėti, kaip mūsų santykiai su Dievu auga. Ir mes galime pastebėti, kad vienas tikėjimo tezės mes tipinėdami raštą įgauname arba suprantame. Kitas tikėjimo doktrinas mums asmeniškai Dievas apreiškia arba parodo per šventą raštą, kada mes tyrinėjame, meldžiamės ir mes kartais turime ypatingą unikalų liudymą, kaip Dievas parodė, kas yra tiesa. Tačiau šioje žemėje yra daug krikščionių ir labai daug yra skirtingų krikščionių su skirtingais įsitikinimais. Ir kiekvienas gali sakyti, kad aš esu tas, kuris Dievas man aiškiai praaiškė, kad tai yra tokia tiesa. Tačiau labai liūdna, daug krikščionių padaro klaidingas išvadas, lygiai taip pat kaip ir Jonas Krikštytojas, kuris manė, kai jis viską supranta, kai supranta ir mesijo veiklą, ir kaip tas šis tikėjimo punktas turi išsipildyti. Taip pat ir mes, kartais augdami, susidurime su dalykais, kurie kertasi su mūsų ankstesniu įsitikinimu ir vyksta lūžis, įvyksta abejonės, pergyvenimai. Ir čia reikalinga kartais, kad ypatingai Dievas vėl įsikištų mano gyvenimą ir Dievas duotų aišku atsakymą, kaip yra iš tikrųjų vienas ar kitas tikėjimo punktas. Žinome, yra tam tikros švento rašto tiesos amžinos, nesikeičiančios. Ir mes turim tvirtai jų laikytis. Ir kas beatsitiktų mūsų gyvenime, mes turim išlikti ištikimi Dievo žodėje ir tame, ką Dievas mums apreiškia.
Tačiau yra tam tikrų kitų tiesų, kurios mes tiesiog patys priėm tokių išvadų, mąstydami, galvodami, kartais galvodami, kad tai ir iš Dievo ta mintis, nors Dievas šiandien rašė tos minties nepatvirtina, bet mano gali būti įsitikinimas, kad čia iš Dievo šita mintis arba šitas supratimas. Ir aš norėčiau paliudyti arba papasakoti vieną iš savo gyvenimo patirtį. Kai aš tapau vienos krikščioniškos bažnyčios bendruomenės nariu, o vėliau pradėjau ir tarnauti bendruomenės vyresniuoju, aš nebuvau susidūręs su daug įvairiausių skirtingų konfesijų. Mano žinios vis tai buvo ribotos. Nors aš buvau įstikinęs, kad vis tik tai aš teisingai viską suprantu. Tačiau aš buvau atviras Dievo vedimui. Ir žinau, kad Dievas turi mane auginti, taip kaip jis privedė iki šito momento, kai jis ves mane ir toliau. Taigi aš meldžiau, tikėjau, tarnavau. Tačiau vieną kartą mano gyvenime įvyko toks įvykis. Teko dėl tam tikrų aplinkybių pabuvoti viename charizmatinės bendruomenės renginyje, kur buvo filmuota medžiaga ir demonstruojama, rodoma, kaip Dievas stebuklingai gydo žmonės. O tai reiškia, kai vienas charizmatinis lyderis tiesiog daro stebuklus. Žinoma, tai, ką aš pamačiau, mane šiek tiek ir šokiravo, ir nustebino, ir sukėlė be abejo daug įvairiausių klausimų. Man kėlė klausimai vieni iš tokių, o kodėl mano bendruomenė, kur aš esu, tokių vaizdų nematau? Kodėl tokių stebuklų nėra? Ir tokiu atveju man teko labai daug apmastyti. Ir aš pradėjau galvoti, kad jeigu šitoje bendruomenėje, kur vyksta stebuklai, ir tai yra nuo Dievo, vadinasi, ir tai, ką moko šitie vadovai lyderiai, šitas doktrinas, šita teologija, taip pat turi būti teisinga. Nes jeigu daromi stebuklai, Dievas niekada neduos, nedirbs per to žmonės, jeigu jie skelbia melą, netiesą. Taigi aš tuo metu buvau didelėje sumaištyje. Ir aš atsimenu, parėjęs iš to renginio, kritau ant kelių ir sakiau, Dieve, nesuprantu. Ir man skaudu, jeigu aš, būdamas pats vadovas, mokindamas kitus, klystu. Prašiau, Dieve, aš nenoriu suklaidinti kitų, prašau, padėk man šitą klausimą suprasti, išsiaiškinti. Ir jeigu aš klystu, daug stiprybės, jeigu reikės, pasitraukti iš tos aplinkos. Taip pas manęs kilo daug klausimų, daug minčių. Ir aš visą savaitę, kiekvieną dieną meldžiaus su ašomis ir Dievo klausinėjau, kaip čia yra iš tikrųjų. Ir vieną dieną savaitės jau gale, prislėgtas labai stipis įvairiausių minčių, lietuvo ant kelių vieną vakarą ir stipriai meldžiaus. Tai buvo mano labai karšta malda tuo metu. Su ašaromis ir sakau, Dieve, aš pasimetęs. Dieve, jeigu tu, prašau, atsakyk mano klausimai, bet jeigu tu atsiūsi kažkokį žmogų, kuris man paaiškintų, aš jo netikėsiu, nes žmonės taip pat klysta. Dieve, bet jeigu kažkokį padarysiu man ant gamtinį stebuklą, Dieve, aš taip pat netikėsiu, nes šitonas taip pat daro stebuklus. Taigi ir atrodo, aš Dievui lyg užkirtau kelią. Kokiu būdu jis turėtų man atsakyti. Bet aš buvau tokiam sutrikimui, kad Dieve, sakiau, man pilna abejonių. Ir sakau, nežinau, kaip tu Dieve man atsakysi, aš neturiu supratimo, bet prašau, atsakyk į mano maldą. Prašau, padėk man suvokti, ar aš klystu, ar šitie žmonės klysta. Kaip yra iš tikrųjų, kokia situacija. Ir po tokios maldos aš tada atsiguliau miegoti ir užmigau. Bet naktį, 3 valandą nakties, nei šio, nei iš to aš prabudau. Taip prabudau, kad neliko jokių noro toliau miegoti. Atrodo, prabudau ir miegas visiškai neima. Ir galvoju, ką man dabar daryti naktį? Nenori visiškai miego.
Paėmiau, įsijungiau tuo metu juostinį magnetofoną, sakau, pasiklausysiu kažkokios nors muzikos. Paklausęs keletą minučių, pradėjau galvoti, o ką, aš pabudau naktį, nejaugi, kad muzikas klausyčiausi? Ne, čia tikrai ne, ne tam. Ir galvoju, ne, taip negaliu laiko leisti. Pasiėmiau šalia esantį šventą raštą ir nusprendžiau skaityti. Ir tuo metu nusprendžiau skaityti, paimti Jono Evangeliją ir skaityti iš eilės. Ir kai aš tada prabudau, be abejo, man nekilo mintis, kad čia kažkas susijęta su Dievu, su mano atsakymu į maldą. Tiesiog paprasčiausiai prabudau ir tiesiog kažką reikėjo daryti. Ir kai pradėjau skaityti šventą raštą, Evangeliją nuo pat pradžios, tai skaičiau iki vienos rašto vietos. Ir staiga šita rašto vieta man taip aiškiai nušvito nauja šviesa. Taip aiškiai man pamačiau jame tokį aiškų atsakymą iš Dievo, kad man nekilo jokių abejonių, kad čia yra tas Dievo atsakymas. O kadangi šventas raštas yra autoritetas ir man kitiems krikščionims, tai man nekilo klausimų, kad čia yra Dievo atsakymas į mano maldą. Ir Dievas taip ir padarė, kaip ir prašiau. Nesiuntė žmogaus, kuris gali taip pat klysti ir suklaidinti. Taip pat nedavė kažkokio antgamtinio stebuklo, kuris man būtų sukėlęs abejonių. Bet Dievas puikiai žinojo, kad mano širdis visiškai pasitikė šventuoju raštu. Ir Dievas tiesiog panaudojo situaciją, tokia net neklasikinė, netradicinė, kada aš ramiau aplinkoje galėjau skaityti, mąstyti ir Dievas davė aišku atsakymą. Ir žinoma, aš labai apsidžiaugiau. Ir po to staiga kažkaip tai pajutau nuovargį ir tiesiog greitai užmigau. Ryte prabudęs, aš staiga atskėlęs pradėjau galvoti. Ar tikrai taip buvo? Tikrai tas atsakymas buvo? Ir vėl puoliau prie šventą raštą pasitikinti. Ar tikrai aš gavau šitą atsakymą? Ir kai atsiverčiau šventą raštą, buvo viskas taip parašyta, kaip ir naktį, kad skaičiau. Ir be abejo, aš atskėlęs atgavau ramybę, pasitenkinimą ir supratau, kad Dievas myli ir turi atsakymą į kiekvieną klausimą, kurį mes užduodame, jeigu mus slegia abejonės. Taigi, artėjant pamaldų laikui, mano abejonės buvo išsklaidytos. Ir aš vėl ramiai galėjau pasitikti sabatos dieną, susitikti su tikinčiaisiais, švytėti. Ir tą dieną priejo prie manęs taip pat žmonių, kurie taip pat panašių klausimų turėjo ir paklausė manęs, ką aš galvoju apie tai. Ir be abejo, kad aš jau buvau paruošęs pamokslą, po kurio buvo visi klausimai tiesiog atsakyti ir nurimo. Ir šiandieną šitame klausime aš jau tvirtai stoviu. Nes žinau, kuo aš įtikėjau. Nuo šio įvykio jau praėjo daugiau kaip 30 metų. Ir vis dar aš šitą įvykį atsimenu ir negaliu užmiršti. Ir šiandieną manęs visiškai netrikdo stebuklai, kurie atsitinka kitose bendruomenėse. Nes šiandien aš žinau, kad yra tik vienas Dievo atsakymas šitais klausimais. Ir šitas atsakymas, kurį man Viešpats apreiškė, yra užrašytas Jono Evangelijoje, 3 skyriuje, 33 ir 34 eilutėje. O kas jo liudijimą priima, tas pripažįsta, jog Dievas tiesia kalbis. Nes ką yra Dievas atsiuntęs, tas kalba Dievo žodžius. Dievas teikia jam dvasę be saiko. Tai buvo Jono Krikštytojo žodžiai. Jonas Krikštytojas suprato, kad jam Jėzaus iki galo neįtina suprasti, bet jis suprato, kad Dievas jam teikia savo dvasę be saiko. Jis kalba Dievo žodžius. Ir Jonas galėjo dar kartą patvirtinti, kad tą, ką Dievas siunčia, tas kalba Dievo žodžius. Kad tas žmogus nekalba iš savęs, jis nefantazuoja, bet jis perduoda Dievo žodžius. Taigi Jonas Krikštytojas turėjo tą patirtį, jis puikiai suprato Jėzus atsakymą ir jis tai įsirašė savo širdį. Ir jis gyvenimą užbaigė kaip tikėjimo didvyris, išsklaidęs visas abejonės su Dievo žodžiu. Mano abejonės taip pat buvo išsklaidytas tuo pačiu Dievo žodžiu.
Ir aš manau, kad šiandieną mes taip pat, kiekvienas krikščionis, taip pat susidarėme tokių situacijų, kur iškėlė daug mums teologinių klausimų, kada asmenis įstikinimas kertasi su nauja šviesa, kyla dvasinės kovas širdyje ir jas kažkaip reikia įveikti. Ir vienintelis mūsų teisingo kelio garantas yra šventas raštas. Jis visais laikais buvo Dievo žodis. Ir ten mes turime ieškoti atsakymą. Ir jeigu kyla klausimai, melskimės, prašykime Dievo, Dievas mums aiškiai parodys, kaip tame žodėje parašyta. Ir kai Dievas mums apreikš, taip ir laikykimės. O stebuklai nėra jokių būdų įrodymas, kad tai yra tiesa. Kodėl? Nes šventas raštas aiškiai kalba tesalonikiečiams laiške, kad Šėtonas daro stebuklus ir nebelekam daro stebuklus, o būtent tiems žmonėms, kurie taip pat tikintis, religingi, bet viena problema yra, jie atmetė tiesą, jie pamilo melą, nors vis tiek jas laiko save tikinčiai žmonėmis. Ir Dievas leidžia, kad šitie žmonės, kurie atmetė tiesą, būtų apkvailinti pačio piktojo jėgų. Ir piktos jėgos daro per to žmonės stebuklus. Ir jiem atrodo, kad tai Dievas daro. Deja, aiškiai raštas sako, kad Dievas niekada nedės štampo ant padirbto dokumento. Stebuklai yra tarsi štampas, kad ta teologija skelbiama yra teisinga. Bet turime neapsigauti. Ne stebuklai yra įrodymas, kas yra tiesa, o tik tai Dievo žodis. Šventajame rašte patarlių knygoje yra duotas labai geras, puikus patarimas. Patarlių trečias skyrius nuo 5 iki 6 eilutės. Visa širdimi pasitikėk viešpačiu ir nesiremk vien savo įžvalgą. Pripažink jį visur, kad ir ką darytum, ir jis ištiesins tavo kelius. Taigi, jeigu bent kiek mūsų keliai būna kreivoki, mums reikia pasitikėti viešpačiu ir jis ištiesins mūsų kelius. Taigi ir mano gyvenime kiek kartų buvo tokių panašių atvejų, kiek sudūrėjau su teologija, kuri kertasi šventuoju raštu, Dievas asmeniškai aiškiai atskleisdavo ir parodydavo tuos klausimus. Ir tai nebuvo vienas kartas. Ne vienas kartas, kurie buvo ypatingi atvejai. Ir šiandien aš žinau, ką įtikėjau ir kuo aš tikiu. Ir aš todėl galiu tvirtai pasakyti tom tiesoms rašto, kuris man Dievas aiškiai atskleidė. Ir neverta jų grįžti ir abijoti per tų klausimų. Taip pat ir apaštalas Jonas panašiai situacijai yra užrašęs tam tikrus žodžius. Paskaitykime 1 Jono laišką, 2 skyrių, 27 eilutė. Ten taip parašyta. Dėl jūsų patepimas, kurį iš jų esate gavę, lieka jumise ir nereikia, kad jūs kas nors mokytų, nes pats jo patepimas moko jūs visko ir jis yra tiesa, o ne melas. Ir kaip jis jūs pamokė, taip jame ir laikykitės. Tad mano palinkėjimas, brangus tikintieji, kad kuris Dievas taip pat atskleidė jums aiškiai šventą raštą žodžius, laikykitės to, ką jums parodė, kad kaip kas bet atsitiktų. Jeigu vėl kyla abejonės, visą širdimi ieškokite Dievo. O Dievas ir pasakęs, pats Jėzus ir pasakęs, kas beldžia, tam atidaroma, kas ieško, tas randa. Taigi Dievas niekada nepalieka savo vaikų abejonėse. Gal užtekti truputį ilgesnis, daugiau laiko, bet jeigu mes esame nuoširdus ir su Dievo sąžininkai elgiamės, jis atskleis šitos klausimus ir turėsim atsakymą. Todėl te laiminius Dievas tu tame kelyje, kada jūs pasirinkote sekti Dievo žodį. Amen.